Tai labai toksai geras draugas, su kuriuo tu pasišneki niekam negirdint. Ateini į kino teatrą ir net jeigu ateini ne vienas, vis tiek būni vienas su kinu. O jis vienas su tavim. Ir tai, ką tu jauti, tai, ką tu galvoji tuo metu, žiūrėdamas filmą, niekas nežino, tik tai tu. Tu gali nugyvent kito kažkokio gyvenimą, kito žmogaus, kitų žmonių situacijas kažkokias. Aš manau, kad tai padeda žmogui galbūt suvokti kažkokius dalykus apie save, pažinti save per kiną. Na, tai tam tikra dvasinė terapija. Tiesiog tu gali žiūrėti filmą ir sužinoti 100 naujų dalykų, gali patirti tai, ko niekada nepatirtum šiaip gyvenime, gali ten pasimokyti iš kito žmogaus istorijos, jis gali tave įkvėpti. Kinas neša žinutę labai svarbią. Tai kaip yra kiekviena meno sritis. Kinas kalba, kinas užduoda klausimą, neša ir atsakymus. Man kinas visų pirmiausia yra pramoga. Be abejo, jis man yra ir mokytojas kinas, jis kalbasi su manim, užduoda man klausimus, aš juos atsakinėju. Bet vis tiek, visų pirmiausia, man tai yra labai maloni pramoga. Lietuvoje kinas ypač yra svarbus ir aš laukiu Lietuvos kino renesanso. Jau po truputį mažai žingsniais bandoma kurti naujus filmus su naujom idėjom, naujais scenarijais ir laužė tai, kas jau buvo padaryta, bando daryti kažką kitaip ir tai labai džiugu. Visada su dideliu džiaugsmu laukiu bet kurio naujo projekto ir naujo nuotykio. Žinau, dar norėčiau pasakyti, kad aš vaikystį žiūri mėgau siaubiakus ir mes su draugėm išsinomodavom ten 5 kokius siaubo filmus ir darydavom maratoną. Tai va, visa tai yra kinas.